susipažinęs su gerbiamo Raubicku, kuris daug širdies idėjas, atkuriant puikią žavingą Kauno aerodromo praeitį. Ir mes pasikvietėm pasikalbėti, aptarti gal kai kuriuos klausimus. Rugsėjo 13 dieną, 12, o atsiprašau, 12, tai gal ir gerai, kad 12. Ir mes esame kažkur toje vietoje, kur senasis, vadinamas lietuviškai cepelinų, bet Dirižablio angaras vokiečių buvo pastatytas ir eksploatuojamas ir lietuvių karo aviacija. Teigiama, kad 1915 metais pastatytas. Aerodrome buvo du angarai aeroplanams ir Dirižablio angaras, cepelinų angaras. Yra duomenų, kad cepelinas LZ-86, lygtai reikėtų tą pasitiksinti, ar 86, dabar reikėtų jau pažiūrėti. Kad jisai atsirado 16 metais vasario ir jau pavasarį jisai dalyvavo kovinėse veiksmuose, skraidė į Piskupvantą, į Minską, Maladečną ir toliau Daukpilį. Ar jums žinoma, kad tai vienas buvo? Yra vienas, kadangi... Vienas iš jų angaras tai vienas, bet cepelinas, kuris čia buvo registruotas, sakykime, čia yra darbas, straipsnis, platus, tyrimas, žodžiu. Buvo toksai plieno sparnuose spausdintas apie Kauno aerodromo mano straipsnelis. Yra teigiama, kad aviacijos istorijoje Komankevičius teigimas Dirižablio angare buvo eksploatuojamas Dirižablis LZ-86. Šis Dirižablis pastatytas Vokietijoje 15 metais spalio 10, skraidė Karaliaučiaus rytyje iš Pilau aerodromo. Pilau aerodromas, o Kaune atsirado 16 metais vasario mėnesį. Dėl prastų meteorologinių sąlygų skrydžiams iki balandžio pradžios nenaudotas, bet per kelias likusias mėnesių savaitės aktyviai bombardavo Minską, Redekmę, Daukpilį ir Galeninkė liniją Minskas Nolodėškis. Kovinių užduočių metu numetė 8000 kg bombų. Jį pakeitė Dirižablis LZ-98, pastatytas 1916 metais balandžio 28, atkeltas iš vakarų fronto 1916 lapkričio mėnesį. Tokie yra duomenys apie Dirižablį. Ir mes tik stovim dabar prie to Dirižablio angaro pagrindo. Jeigu tai pažiūrėjau, tai matosi originalus grindinys. Čia tas originalus grindinys turėjo viduje kokią tai žemės juostą. Iš nuotraukų matyti. Iš nuotraukų matyti, kad buvo 3 juostos išklotos plytelėmis, tai yra 20x20. Taip, iš to laikotarpio, o čia yra originalios plytelės. Mes turime tarpą tarp tų plytelių. Tas tarpas, nežinau, kurio laikotarpio, ar sovietinio laikotarpio, yra užbetonuotas betono. Bet jisai praktiškai turėjo būti gruntinis, žvyras arba dar kažkoks tai, nes jisai buvo... Taip. Iš nuotraukų irgi matosi, atrodo, kad toks pirmas įspūdis, kad galbūt net lentom iškalta. Gal lentom, galbūt, nežinau, vėl galvoju, sakom, kokiom priemonėm yra įgarbinamas ant Dirižablio angaras į vidų. Galbūt traukimo priemonėm, galbūt arkliais. Tai traukimo... Dabar kur tas mokomosios eskadrilės didžiulio angaro kontūrai? Dirižablio angaro galo likučius. O toliau matom dalį su angaro užbetonuota. Tai ta dalis užbetonuota, tai yra prieigos prie mokomosios grupės angaro. Ar būtų tikslinga tuos kontūrus, gal istorinių, labai reikšmingų pastatų kontūrus įžymėti? Tai būtų kaip tai įtvirtintas ir tada jau galvotumėm ir toliau. Manyčiau, kad ateityje tą galima daryti ir dabar mes kaip tik priartėjom prie mokomosios grupės angaro. Mokomosios grupės angaras tai yra 114 metrų ilgio į šitą pusę ir 20 metrų pločio. Mes dabar stovime, aš stoviu dabar grinai ant mokomosios grupės angaro kampo. Angaras tęsiasi į tą pusę. Surasiu dabar, jeigu aš ją turiu paėmęs, gal ir neturiu. Nu, skamutį matosi. Va čia yra Dirižablio angaras ir 29 numeriu pažymėtas mokomosios grupės angaras. Taip, nes kitoje skamutį matosi, tai va yra slėptuvė. ir mokomosios grupės angaras. Jis stovėjo tesinyje į šiaurės rytus. Taip, jis stovėjo tesinyje ant pusės metalino angaro, nes matote, dabar mes pastovėm ant durų vietos. Tai ir pažiūrėjus, matosi, koksai plotis buvo 50 metrų plotis. Cepelinų angaro. Tai ir pamatai, va dabar galinės sienos angaro, grinai matosi. Matosi, dabar asfalto pakėlimas, tai yra galinė siena. Tai čia aikštelė buvo, o čia pas angaras, jūs einat per... Supratau. Tai yra pamatą. Taip. Dar reikėtų atkreipti dėmesį, dabar vėl tai galbūt kitoj nuotraukėlį pamatysim, kad mokomosios grupės angaras turėjo priestatą dviejų aukštų. Dviejų aukštų priestatas buvo skirtas. O, taip, yra šita nuotraukėlė. O, mes stovim dabar ant šito priestato pietrinio kampo. Taip. O čia mes stojame. O čia yra mokomosios grupės angaras. Yra nuotrauka iš archyvo, kurį perdavė muziejui Pilypas Vaitkus. Yra nuotrauka daryta iš Orlaino 35 metų. Ir ten matosi ir pats angaras mokomasis. Bet patį faktą galim sakyti, matosi mokomosios grupės angaro priestato pamatai. Jie matosi gana aiškiai. Tai dviejų aukštų pastatas, tai buitinės patalpos, pasirengimo, raštinės patalpos. Ir tais laikais, ir sakykime, gal ir šiuo laikotarpiu, tai gana moderniškos patalpos. Dengtos skarda. Šito viso komplekso likimą. Kas jį sunaikino? Tas kompleksas Antrojo pasaulinio karo metais atsitraukiant Vokietijos kariuomenei, kaip ir daugelis objektų, Kaune buvo sprogdinta Vokietijos kariuomenė. Sprogdinta aviacija, aerostotis, sprogdinta universiteto fizikos chemijos instituto rūmai, sprogdinta Daugpilio pradžios mokykla, sprogdinti visi angarai esantis dabartinio Dariaus Girėno aerodromo teritorijoje. Čia dar dabar už keliuko dar buvo techninės patalpos, tai buvo garažai karo aviacijos. Jie irgi nusprogdinti. Liko tik tai tokie statiniai, kurie gal jie buvo netokie laikoma, kad netokie vertingi. O sakykite, šiaurės pusėje šalia Dariaus Girėno gatvės naudojamas aeroklubo, prieš tai karinių oro pajėgų, Lietuvos karo aviacijos, vokiečių statytas orlaidžio angaras. Ar jį vokiečiai nelietė? Ne, tas angaras išliko. Tai laimingai išliko, tačiau nelaimingai... Iki 93 metų, kai 95 metų jau nepriklausoma Lietuvoje būti. Lietuvos aeroklubo angaras yra sprogdintas. Jisai buvo gero ne visai įkusiai arba labai tvirtai pastatytas. Kolonos yra išlinkę, stogas nupūstas sprogimo bangos, o pačios konstrukcijos yra išlikę. Ir dar dažnai, kur minimas spaudoje, kad tai yra sovietinis reliktas, iš tikrųjų tai ne sovietinis reliktas, o yra 1920 metais Lietuvos aerodromui. Juk ten šitame šiaurės pusėje aerodromo ir vyko didžioji mūsų aeroklubų istorija, buvo rašoma. Ir ją išlaikyti, išsaugoti ir galbūt ir angarą atstatyti bent vieną iš to komplekso, tai būtų garbės reikalas. Taip.